geras. Labą dieną, bičiuliai. Su jumis YouTube kanalas Modestas žuvauja. Prieš darbą atlėkiau valandėliai ant šapalo. Nužiauriai norėjau dar išbandyti meškerytę garbolino. Trijų šiame sentijalą. Pažiūrėti, kaip jisai laiko didelę žuvį. Taigi, leidžiam šitą šapalyną. Nu, jau čia šapalas. Geras. Nu, geras. Pažinkit ir daugiau turbūt papasakosiu darbe, nes prieš darbą atlėkiau, va, trečių metimų, bam, ir turbūt jau visai dienai užteks emocijų, leidžiam atgal ir varom į pardę. Iš ten pakalbėsim apie sistemas, apie masalus, apie kabliukus. Va, bičiuliai, tipinė šapalinė vieta, kaip matote, žolės apsemtos, ten matėte aukščiau, toks kaip akmenų ruožas ir visur lygi tokia vidutinės tėkmės srovė. Čia ir pravartu ieškoti šapalo tiek plūdinė, tiek lengva dugninukė. Kągi, bičiuliai, jau darbovietė į savo. Užsikrojau geros energijos visai dienai ir dabar parodysiu iš tikrųjų sistemėlę, kokią naudoju šapalam. Šiandien net nespėjau nieko susirišt, kas po praeito žvejybos buvo likę, taip neplanuotai gavosi, kad iš ryto atlėkiau. Du kibimai buvo prieš darbą, nu, turbūt pagaudžiu kokią apie 40 minučių, bet du kibimai būtų geri, vieną ištraukiu, kito neištraukiu ir gaudžiau su, kaip ir tuo vadinamu, paternostriu, kaip ir praeito įlaidoj rodžiu, kada gaudžiau mikšus, bet iš tikrųjų šapalui naudoju truputėlį kitokią sistemėlę ir iš tikrųjų nėra jinai sudėtinga, kaip visuomet paprasta. Aš jums dabar parodysiu, tai čia jūsų pagrindinis valas. Aišku, geriau toks, kad nebūtų tokio storio ir tokios spalvos. Valą pagrindinį šapalui naudoju 0.18-0.20. Vienareikšmiškai mono, jokio pinto. Šapalo smūgis geras ant pinto valo, nemanau, iš tikrųjų turėtumėt reikalų, kad jį išsitraukti ir mums reikės, taigi valas pagrindinis, imam stop mazgį, geriau būtų pailgesnis, užveriame ant valo, veriame suktuką, suktuką, irgi geriau tokie kaip trigubi būna, kad kuo mažiau iš tikrųjų suktų pavadėlį tas batonas, nes kaip žinote, batono gabalas suka smarkiai, taigi vienas stopmazgis, suktukas ir dabar antras stopmazgis. Sakau, būtų geriau ne tokie apvalūs, o pailgesni. Parodysiu po to truputėlį iš arčiau kaip kas. Va, kaip matote.
Nežinau, ar čia gerai matyti, turėtų matytis, o sistemėlė jūsų slankiasi. Pačioj dabar karabino susuktuku, kaip jau ir praeitoj laidoj tas pats, kad švinelį užkabinti, kad nerišt. Iš karto privalo, norint pakeisti, kad galėtumėt pakeisti. Dar kartą pasikartosiu, tausokite savo dantis, nekramtykite taip kaip aš. Va, viskas žiauriai paprasta, jokių mazgų, nieko. Jeigu aišku nepasitikite tuo mano mazgu, kaip kur rodžiau. Ir švinelis. Va, kaip matote, viskas žiauriai paprasta. Esant reikalui galima pakelti, kaip žinia, tas šapalas nėra tokia jau labai dugninė žuvis, jinai tokia turbūt vidutinio lygio žuvis, kartais jie aukščiau būna pakelę, kartais prie dugno daugiau, turbūt dažniausiai per vidurį. Va, čia eina jūsų pavadėlis, pavadėlio ilgis ant šapalo turbūt nuo 1,5 metro ir ilgyn. 1,5 metro, 1,80 m, galbūt ir nėra taip labai patogu užmest, bet iš tikrųjų tikrai reikia to ilgo pavadėlio. Jeigu ir žuvį užkirtus sistemėlė jūsų tą vadinamą šapalas nutrauk žemyn, nieko tokio, jūs jį išsitrauksit ir vėl pakelsite ten, kur jūs norite. Taigi tiek, sistema, pavadžio ilgis, kablio dydis. Kabliuką iš tikrųjų, kas liečia tą dugninukę, tokią meškerę neplūdinę, tai visgi reikėtų ilgesnių koteliu, nes aš parodysiu dar kaip iš tikrųjų dedu batoną, bet reikėtų ilgesnio kotelio ir 4-6 numerio turbūt nereikia tikrai bijoti to dydžio, nes šapalo nasrai dideli. Ir tikrai jis įrys ir geriau pasikirs. Švinelio svoriai, tai irgi kažkaip nemėgstu aš, kad ridentų. Gali truputėlį parident, bet geriau, kad už metus vos parito arba visai nerito ir kad būtų vienoj vietoj. Ir geriau jau eiti, čia truputėlį pabražęs tokį kaip planelį parodysiu, kaip aš ieškau. Tai pradedu ieškoti, čia gaudom be jokių šeriklėlių, be nieko, taip kad turi žuvį susirasti pats. Taigi švinelio svoriai nuo 20-25 iki turbūt kokie 50, visada žiūrim pagal srovę. Formos švinelio, aš renkuosi arba tokį kaip kriaušukė, pas mus dzūkijoje vadinama, arba šartą. Tai kažkaip tų blynų aš nelabai mėgstu, aš kažkaip galvoju, kad šaratą arba tą kriaušytę, tas srovė mažiau įtakoja, mažiau ridena, tai aš naudoju juos. Tai batoną kaip uždėti. Specialiai vada jėkutę pasėmiau, nesušėriau visko paukščiukam. Turbūt iš arčiau aš daeisiu, gal geriau matysis. Tiesiog atsiplėšim tokį va nemažą gabalą ir kam reikalingas tas ilgas kotelis. Ant kotelio užspaudžiame ganėtinai tvirtai. Kaip suplūdinė, tai toks lengvesnis tas paspaudimas, o kada dugninė yra meškerė, vis tiek tie permetimai nėra tokie dažni. Permetimai irgi turbūt reikėtų iki 5 minučių, manau, palaikyti. Taip uždedame ir batai va tvirtai, ganėtinai stipriai padarome tokią lyg kirmėlytę. Va koks gaunasi uždėjimas. Ir kame esmė, kad tas va nesuspaustas batonas toks lieka kaip lyg snarglys toks ir tas vilioja iš tikrųjų šapalą, o ta kirmėlytė, jinai tą visą snarglį vadinamą prilaiko.
Taigi, kada ateina žuvis, ją ir lengviau įsiurbt būna šitą minkštimą ir tada ganėtinai gerai pasikerta. Kaip ieškoti? Čia, va, kaip matote, į šitą pusę eina srovė. Aš čia pabraižiau truputėlį. Štai čia va yra jūsų žūklės vieta. Ir kaip pradedu, kaip startuoju. Aš parodysiu truputėlį vėliau iš arčiau. Tai startas būna 15-20 metrų. Ta prasme atstumas. Ir po to einu žemyn upe, ta prasme pasroviui mėtai. Tai būna plius minus 20-25 metrai, jeigu čia negavote kibimo. Ir po to jau 25-30 metrų. Iš vis gaunasi. Tai ganėtinai, ganėtinai žemas metimas. Taigi turbūt tiek, bičiuliai. Ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauskas.